Laidą vienam gale kablys remia Spinmat. Kiti masalai kitoms žuvims. Labas rytas, visi žiūrintis laidą vienam gale kablys. Sakė, užtenka Korsikai tau su visokiais kateriais, laivskopais. Sakė, parodyk tautai, kaip reikia su guminė valtim gauti. O aš ją turiu. Susitraukiu už garažo. Parodysiu. Nežinau dar ką, nes tikslas ešerys lydeka. Aišku, audros prie jūros kosminės. Ir tai lindom į teninį, kur šiek tiek mažiau gaunam vėją. Plaukėsim teninį, teninio kanalais ir pažiūrėsim, kas čia bus. Bet bus įdomu visiems. Kai renkasis pinigas, valtė draugas, guminė valtelė, yeah! Mes šiandien pasirenkam spineriukus ir mes su kolega su Aliku nusprendėm, kad jis gaudys mažais burbuliukais. Tai yra 8, 12 gramų, o ta keisva. Šiaip labai faini masalai, tinkantis idealiai viskam ir ešeriui, ir lydekai. Aš atsiprašau, kad čia supainėta. Prieš tai mūsų laidos jūs matėte ir Crazy Bubas, ar ne, kur gaudimų pietakas, va tokie va, kirminukai, labai smagiai atrodantis, ar ne, arba slow sinkingus, tokius va, masaliukus, pailgus, bet visi jie yra spineriai iš principo, kiekvienas turi savo tik tai kažkokį tai darbą, tai šiandien mes užsiimam burbulais, Alikas gaudys mažais, aš bandysiu pagauti kažką tai didesnio dideliais, nes 25 gavau neseniai. Tai pažiūrėsim, kaip šiandien vyks, renkamės masalus ir pradėsim mąstyti, kaip čia pagauti. Graži viršuvytė. Štai šalikai vėsija. Spaudžia. O. Prasirėsiu. Pradėsiu giliai. Spinma daug. Ačiū. Va, kokia graži. Pelkiu. Aš visos taip palydinėjau šiandien. O, Alikas traukia. Apa. Nu va, vienas lydeka su dideliu, kitas su mažu ešerius gaudo. Viskas šiandien pas mus teisingai vyksta. Apa. Aišku, spalvas labai tradicinės spinerių, kaip matėt. Aš vadau, aišku, įvairės, negaudau vien žalia, bet nu, jeigu man kimba žalia, aš vėl vat, pamėtau kitų masalų ir gaudau žalia. Alikas vat, tuo metu traukia mažaisiais mažasios žuvės, bet irgi smagu, ne, kai kibimų daug. Thank you.
Ech, koksai rimtas daiktas. Gerai, pradedam gaudyti rimtai, nuo žalių, su galingais daiktais. O, pasipriešinimas tai vyriškas toksai. Kaip ir turi. Opa, yra, yra. Tik papasakau kažką, naujo masalo užsidėjau. Opa, bet ant didelio spinerio. Padidėjo. Oi, oi, oi. Plaukia į mane. O, kokia gruodis. Šį labai jokingą turim graipštą. Kojo dėjo. Per spinerį. Nu, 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 tik neįsipurtik. Opa! O sako, į mažą tinkliuką netelpa. Telpa. Dabar. Štai graži lydeka, spineriukas. Didysis. Apie juos papasakosim. Nu va, koks jį grožis. Graži, ar ne? Ai! Tai paleidžia mažu viskai, nenori, kad įkastų į pirštą. Liuks. Jo, nu va, masaliukas pasakas sudirbo. Netaip senai aš jį gavau. Naujo 25 gramai. Vyriškas ir toks griežtai lydekinis masalas. Gerai, mes gaudėm ten rudenį sukrėm, ar ne. Ten Janų sukrės ir mepsai dideli 4-5 numerio. O čia prie viso to didelis lapas ir didelis kūnas. Iš principo, tokiai vat rudeniniai lydekai, kaip matėt, super. Kaip paruoštas, aš tai žinokit viskas, perėjau griežtai ant fluorokarbono, 01, 012, 09, man turbūt idealiausias pavadys, jisai ne metalas, nesilanksto, kažkur nedesiformuoja ir gaudant valydėkas, pavyzdžiui, ta 01, tai idealus storis. Mažai spinelių, ryšomas mazgas prie mazgo ir viskas yra laikoma. Va, vėl lupa. Mažiukai dirba, kas smagu, iš tikrųjų, spalvos. Spalvos tikrai tradicinės ir nesudėtingos, visos praktiškai klasikinės. Spinmedų spalvos, tai yra ešeriukai ar ne, tai raudongalviai, mėlyni, padiržuoti, nieko čia sudėtingo nėra, bet iš tikrųjų spalvų reikia turėti, nes nežinai kokią dieną, kada kimba žuvis, vėl jisai lupa. Aba, kokia silkė. Aha, kimba ant spinmadžiukų. Aš gaudžiau prieš tai ešerius nedideliu. Iš principo, šitie burbuliukai spinmado superiniai. Gaudžiau aš jo ešerius ir galvoju, gerai, ešeriai kol kas dar nejuda šiandien. Aš manau, kad jas mes rasim, dar reikia paieškoti. Galvoju, bet čia toks labai gražus keliukas ir galvoju, kodėl nepabandyti. Ar ne dideliu. Tai užsidėjau didelį ant galingo koto ir tikrai graži lydeka. Graži rudeninė žuvis. Šiaip šitie iš viso irgi, o tie smagus, jas taip metyje, smagiai jisai taip sukasi, tu jauti tiesiog per meškerės galiuką, kaip sukasi, tu gali ir vesti, pakelti, ir nuleisti, pakelti, ir nuleisti, leisti lengvai kristi, nes tas lapelis toksai
turi savybę. Opa, ir, oi, tu savo, ką aš čia dabar? Pabėgo su visų masalu. O, ne, spas. Masalas liko, žuvis pabėgo. Žodžiu taip, chaosas konkretus valtyje. Žuvis kibo, segė į šitą spineriuką mažiuką. Aš kirtau, jis apsisuko, matė apie save ir mes bandėm jį įsikabinti. Ir jis nebėgo. Nu gerai. Tokie kadrai irgi smakus. Sveiki sugrįžę. Nu va, matėt, mūsų pradžia yra. Dirbam šitais visais makaliukais, spinmadais. Gal visai įdomu, ar ne? Ir aš tai labai, kaip supratėte, iškart pasiėmėjau galingą žuklės įrankį. Ir pasiėmėjau didžiausius masalus, 25 gramai, su labai dideliu liežuviu, lapeliu. Labai įtikinamai dirba lapas ir, aišku, va, tokia lydeka. Kaip matėte, kelia tik daina, nes iš principo masalas masyvus, nes super greit skestantis, kūną jisai turi ir turi didelį lapą. Tai pavandinius atrodo iš tikrųjų įspūdingai. Didelis, gražus masalas. Aišku, noriu pagauti šiandien labai labai didelį lydeką, bet kaip visada. Guminė valtelė, propulsionas ir mes savo gražiai dirbam teninio kanalas. Koks įkibimas buvo iš apačios. Bum, į tą šaratą. Ugh, tai, bet tai kokios smūgis buvo, superinis. Gera žuvis buvo. Nežiauriai geras smūgis. Nu ir ką, neaišku, ne, pat, man niekada nebūna taip, kad antrą kartimą. Ta prasme, bet smūgis tai buvo superinis. Nu, įdomu, antrą kartą paims ar ne. Antra paėmė visieną. Antra paėmė visieną. Juhu. Opa. Iš antro karto paėmė. Čia man retai tai būna, kad iš antro karto paimto. Prisivijo vieną galį. Buvim, kai die galvojau, viskas prarasta mano žuvis. Nes nedažnai tai būna. O čia iš antro. O, graži visai žuvelė. Ne pačias didžiausias, bet kaip eksperimentui masalam naujam super. Taip, atiduodam raklytės. Kas gerai, kad vienas trišakis. Mažiau žalojasi žuvis. Žuvytė tokia, ne pati didžiausia, bet užtat smagi. Valdai! Iš antro karto, man retai tai būna. Opa. Опа, опа. Йоху. Прошел. Живите. Ты-ды-ды-ды-ды-ды. Торб жалю.
Žalia žalias, kodėl šiandien? Dėl to, kad irgi aš taip galvoju, kad agresija. Agresija žuvis pasyvi, o agresijos reikia žuviai. Reikia ir spalvos, ir dydžio, ir virpėsio, visko. Noriu didelės, sakiau, tą vieną jau neblogą pagavau šiandien. Bet norisi didelės. Tas pravedimas vėl, tai gali taip paduoti. Opa, yra. Opa, neblogo. Neaišku, jas stiprios ir mažas čia. Bet nieko, nieko atrodo. Opa. O, čia turėtų būti didesnė. Alikai. O. Čia yra ką veikti su tokia. Nenori. Paprastai. Oi, graži. Oi, graži. Gal netilpt. Ne, turi tilpt, Alikai. Oho. Čia kokia mamulė. Tilps. Mes pasiėmėm mažiausią graibštą pasaulyje, nes mes tikėjomės gaudyti ešerius. Dar. O per vidurį. Op, uodega. Op. Iš tikrųjų, mes plaukėm ešerių. Nu va, su šitą lydeką aš noriu ir pabaigti. Masaliukai pramušti gražiai, žuvis gražios, įvairūs dydis, ant mažų mažos su ešeriais, ant didelių didelės. Smagu. Bandai naujus masalus, esi bandytojas, turėk gražią ir smagią žuvį. Lai gyvena, tokia žuvis privalo gyventi. O, kaip gražinai. Super. Kaip matėt, iš tikrųjų, vat, elementarus masalai su didelė gražia blizgė. Labai paprastai valdomi. Nereikia jokių sudėtingumų, nereikia kastinginių kotų, kaip mes gaudėm dideliam gumom. Užtenka normalaus kota, galingo. Na, čia iki 30 gramų bliuporteris. Emilija, ačiū. Fainas kotukas. Ir viskas tvarko. Ir dirbat pagal dydžius. Jeigu įsivaizduojat, kad šiandien gali dirbti mažesnis, mažinkitės, jeigu didesnis, didinkitės. Vėlgi šiandien, aišku, spalva Fire Tigeris, nes vanduo labai juodas, bet viskas priklauso nuo vandens spalvų, nes lygiai taip pat puikiai man dirba ir tradicinis mielinas masalas iš didelių. Raudongalvis spalvų, tikrai nesudėtinga gama, visos darbingos. Kiekvienas pasirinkat, ką norit ir kas norit didesniais, kas norit mažesniais, bet variantų tikrai yra. Tai puikiai šiandien buvo diena. Žvejyba kanaluose, įspūdinga. Kaip jau sakiau, valas turi būti pakankamai storas, nes tai yra du pusė pagal japonų drąsiai, kad galėtumėt išlupti žuvį įvairiom sąlygom. Tai viskas šiandien, iš vyno nedėgos, susitiksim lygiai po savaitės. Laidą vienam gale kablys remia Spinmat. Keitimas salai kietom žuvims.